Na, jei dabar užsivytume ašką, viskas, aš pasmegtas. Kojas dega, kalniukas po kalniuko, aš apsuptas kalnų, visų pusių ryšio nėra, jokios pagalbos, tik tais aš ir kumštis, viskas. Valandos sukas, metai bėga, o šiandien yra rugpjūčio pirmoji, vakar buvo paskutinė antro mėnesio diena. Ir vakar finišavau savo jau 2 mėnesių keliavimo dviračiu, miegojama palapiniai. Tai per 2 mėnesius nukeliavau 4303 km. Pagaliau. Ta šalis, kurioje tiek praleidau kilometrų, tiek dienų, pagaliau pasiekiau jos sostinę. Ir dabar manęs laukia ambasada. Važiuoju tokius kelius, kad taip noriu nufilmuoti, kad ant tiek tragedija. Bet tiesiog neturiu rankų nufilmuoti, nes jeigu važiuosiu vieną ranką, tai arba smiksi mėšlą pats su dviračiu, arba dviračiu sulaužysi. Tai čia tokia, čia jau lengvoji dalis, bet ten toliau, tai buvo žiauru. Šiandien gruodžio 1-ąją yra lygiai 1,5 metų, kaip keliauju dviračiu. Per 1,5 metų nuvažiavau 12 400 km. Labai greit laikas eina. Ir tai užtruko 750 valandų minimo. Atrodo, dar tik vakar palikau namus Kaune. Dar tik vakar pasiekiau šiauriausią Europos tašką. Pagaliau. Po 2850 km aš esu ant pasaulio krašto. Tiksliau, Europos krašto. Tik vakar pasiekiau piečiausią Norvegijos tašką. Daug maudžiausi, labai daug maudžiausi Suomijos vandenyse. Iš vienos pusės 6 mėnesiai ant dviračio atrodo nerealus laiko tarpas, iš kitos pusės atrodo, kad visai nesenai užkilau su Amir į trolių kelią. That's everything that takes. One smile, one hi, one thumbs up. That's the only thing. Miegojau ant trolio liežuvio, užmyniau į Dalsnibos kalną. Matot tą kalną? Tai aš būsiu ant jo viršūnės. Nežinau, už kiek laiko. Žodžiu, pamatysit, pavarysiu be sustojimo vėl. Miegojau sniege,
Miegojau karštyje, kopiau galhobigeną, kopiau reinebrigeną, važiavau per šaltį, važiavau per karštį, važiavau, kai trūko vandens, važiavau per vandenį, važiavau po vandeniu ir važiavau virš vandens. Pamačiau miestus, pamačiau gamtą, pamačiau laukinę gamtą. Turbūt per šią kelionę tik dar labiau supratau, kad viskas priklauso nuo mūsų pačių ir įgyvendinti savo svajones galime tik tuo met, kai svajones paverčiame savo tikslais. Tai grina tiesa. Ir dabar, šiandien gruodžio pirmąją dieną, kai nuvažiavau tiek kilometrų, aplankiau 13 šalių ir beliko paskutinė stotelė, paskutinė šalis, Lenkija, 14 šalis šioje kelionėje bus paskutinė. Ir žmonės visą laiką manęs klausė, ar tau neatsibosta, ar tau neliūdna, ar nenori visko mesti čia ir dabar. Tai atsakymas vienareikšmiškai. Aš patiriu kiekvieną dieną nuotykį. Aš nežinau, kur rytoj miegosiu. Aš nežinau, kur rytoj valgysiu. Ir aš nežinau svarbiausia. Svarbiausia, aš nežinau, ką rytoj sutiksiu. Kelionėse, aš manau, yra svarbiausia sutikti naujus žmones. Išgirsti jų istorijas, jų potyrius. Ir iš jų potyrių, iš jų istorijų susideda tavo kelionės prasmė, tavo kelionės įspūdžiai. Ir ne, niekad man nekilo mintis mesti tai, ką darau, nes tai, ką dabar darau, yra gyvenimas. Žinoma, buvo nelengvų momentų, kai lyjo, kai vėjas pūtė, kai viskas atrodo slydo iš pokojų. Bet tu supranti, kad tai yra labai didelė ir svarbi, tiesą sakant, kelionės dalis. Ir tu negali ignoruoti to. Tu turi tiesiog susitaikyti, suprasti, kad tai ilga kelionė ir kad tai yra natūralus dalykas. Kad tau neprivalo viskas sektis, kad bus tikrai pakilimų nuosmukių. Ir kai tu tą suvoki, tu supranti, kad nereikia dėl to taip jaudintis, nervintis. Ir tiesiog plauki pasroviui, tiesiog mėgaujasi kelionę, mėgaujasi kiekvienu kilometru, nes tu nežinai, kur jie tave nuneš. O šiandien pusės metų keliavimo proga pasiekiau Vokietijos sostinę Berlyną. Tai labai didelis ačiū jums, kad keliaujate ir esate su manimi visos šitos kelionės metu. Ir tikiuosi būsite iki pat galo. O sekanti ir paskutinė kelionės stotelė jau visai greitai, Kaunas. Ir tikrai didelis ačiū už palaikymą, nes tai man labai didelė motyvacija judėti tolyn, judėti pirmyn. Ir kaip Dalai Lama yra pasakęs, kartą per metus nukeliaukite į naujus pasaulio taškus ir susipažinkite su naujais žmonėmis, nes tai pavers jūsų gyvenimą geresnį, negu buvo iki tol. Iki. I'd really like to see